A happy wife, happy life. Oi, kokia skambi frazė ir kiek daug žmonių sako, jog ji yra gera ir teisinga. O aš norėčiau šiandien šiek tiek paanalizuoti, ar tikrai. Yra vyrų, kurie sako, jog jeigu nori turėti laimingą gyvenimą, padaryk laimingą savo žmoną. Tai reiškia, niekada jai neprieštarauk, daryk viską, ką jinai nori, netgi jeigu pats galvoji kitaip, niekada nesakyk, kad ne, sakyk, jo, visada pritark, kam žmona besakytų, netgi jeigu sako visišką nesąmonę, sakyk taip ir tada būsi laimingas. Nu, nifiga, aš manau, kad vis dėlto taip nėra. Ir dabar pateiksiu tau argumentus. Įsivaizduokim, vyras 10 metų gyvena su moterim ir visada tenkina visus jos norus. Žinoma, nėra blogai tenkinti moters norus, būtinai vyrai turėtų tą daryti. Tačiau ar tikrai vyras neturėtų pasakyti, jog jis mano kitaip? Ar tikrai turėtų nusileisti žmonai ir sakyti, jo, brangutė, tu esi teisi, aš tai durnelis, jo, tu visada teisi. Nu ne, taip nėra teisingai, nes tada po 10 metų gyvenimo vieną dieną tas vyras sprogs iš pykčio. Jisai sprogs iš to, kad niekada negalėjo išsakyti savo poreikių, norų arba to, ką jis galvoja ar jaučia. Ir tada moteris sakys, va, koks mano geras vyras, viską dėl manęs daro, bet manęs biški neįdomus, nes jis niekada su manim nekalba ir nepasako, ko jisai nori ir iš vis neišsipasakoja savo norų ir poreikių. Todėl parašykite, jeigu galit man komentaruose, ar iš tikrųjų happy wife, happy life. Ką manot vyrai ir moteris? Parašykit komentaruose.